Atėjai, kai lūžo medžių šakas, kai kilo debesys, šėlo audra. Atėjai, kai krito dangui žvaigždės, šiam pasaulį jaučiu menka. Atėjai, kai skendo jūroj saulė, kai ošė miškas ir žydėjo žiedai. Atėjai, kai naktys buvo šaltos, kai mano širdį draskė vėjo sparnai. Mokiniai, mokytojai, tėveliai, svečiai. Mūsų mokykla turi nuostabų, didelį ir gražų sodą,
Paplokime, kad mes tokie. Šis sodas yra stebuklingas, todėl kad vaisius brandina pavasarį. O kad jis stebuklingas ir turi daug vaisių, jūs šiandien tuo įsitikinsit. Ir leiskit man pristatyti žaliąją vedančiąją Dianą. Ir spėjimai direktorius Zenoną. Manau, kad plojimai mus padrašina, nes mes tikrai jaudinamės, kadangi juokitės vaikai, jo, jums lengviau. Ką darysim? Šiandien mes turime nuostabų renginį, kuriame dalyvauja ir mūsų gerbiami svečiai. Tai meras Antanas Vagonis. Švietimo tarnybos vedėjas Aurimas Laurinaitis. Ir mūsų progimnazijos tarybos pirmininkas Linas Brekys. Būna tokių žmonių, kuriems įėjus į kambarį, jis prisipildo šilumos. Būna tokių žmonių, kurie yra ryžtingi ir darbštūs, kurdami jaukesnį pasaulį. Būna tokių žmonių, kurie myli gyvenimą ir juos supančius žmonės ir gausiai tą meilę dalinasi su kitais. Yra ir tokių žmonių, kurie visame kitus apdovanoja šypseną. Tokių, kurie savo išmintimi ir drąsa įkvepia kitus. Kaip smagu, kad yra tokių žmonių, kuriais mes galime didžiuotis. Savyje jau pristačiau svečius, bet noriu suteikti žodį žmogui, kuriam rūpi mūsų mokymosi pasiekimai. Tai gerbiamas meras, prašom. Rūpi ne tik tais jūsų pasiekimai, bet rūpi ir jūsų bėdos, jūsų skausmai, jūsų nusivylimai ir jūsų pergalės. Rūpi, dėl to mes čia ir esame. Todėl noriu pasakyti vieną dalyką, kad visada mes būsime šalia. Ar jums bus sunku, ar lengva. Šiandien mes norime pasidžiaugti jūsų rezultatais. Mes norime pasidžiaugti jūsų mažais žingsneliais, jūsų mažomis pergalėmis. Tik tais einant mažais žingsneliais galima pasiekti didelius dalykus. Jūs esate dideli ir labai gražūs. Ačiū Jums, kad esate. Ačiū vadovams ir ačiū mokytojams už jūsų darbą. Žinau, mokytojai, jums labai karšta sėdėti per pamokas. Jums labai sunku ir labai norisi bėgti į gatvę, norisi bėgti į daržus ir palikti pagaliau šitos besitūkstančius vaikus. Taip, bet dar, mokytojai, pakentėkite ir tuoj atostogas. Taigi, sėkmės Jums visiems. Ačiū, mėnas. Mūsų progimnazijoje projektas Sėkmės žingsneliai gyvuoja jau antrus metus. Šis projektas – vertybių sklaida ir puoselėjimas. Todėl mokslo metų pradžioje bendruomenėje pasirinkome simbolį – obelį. Nuo biblinių laikų medis yra siejamas su žmogumi, jo vaisiai su pažinimu. Šie mokslo metai buvo derlingi pažinimo vaisiais ir gyvai liudija liaudies išmintį, jo karčios yra tik mokslo šaknys. O tie, kurie įveikia sunkumus, turi teisę gardžiuotis. O buvo lis. Aš Dianai noriu įteikti obuolį
ir kad jinai paragautų, ar tikrai jisai saldus. Prašom, Gija. Ačiū. Tikrai tikiuosi pajusti tą vaisių saldumą. O dabar iškilmingą renginį mes pradedam pakviesdami Aurimą Lūžadį, švietimo skyriaus vedėją, kad mums padėtų įteikti padėkas rajono olimpiadų nugalėtojams ir prizininkams. Ir mes pradėsime mūsų gražią ceremoniją. Visus prašyčiau, kuriuos kviesime ant scenos, eiti tuo raudonu taku. O vedėjas. Jeigu trumpai, iš tikrųjų noriu visus pasveikinti pas nugalėtojus. Kadangi baigėsi mokslo metai, tai mokykla, progimnazija, kaip jie bepavadintume, vis tik labiausia nusipelno apdovanoti būti tie, kurie padarė didžiausią pažangą per tuos metus. Man dažnai tenka pamatyti, kad tas, kur užėmė pirmą vietą ir kitais metais vėl užėmė pirmą vietą, bet nepadaro pažangos, nes jis buvo visą galvą aukštesnį. Tai, bet mes nemokam pamatuoti tos pažangos. Tai aš manau, kad prie to kažkaip tai ateisim ir tikrai man vertesnis tas, kuris turėjo ketvirtuką ar jau mokosi septynetais, aštuntukais, negu kitas, kuris čia dabar užlips. Bet aš tikiuosi, kad tarp jūsų šiandien jų nebus. Ir pagalvokit, kaip kitais metais dar būti geresniem, dar ten, kur sekasi, vystyti savo galės. Dar didesnį rezultatą pasiekti. Visiems sėkmė. Į sceną kviečiame Igną Baltušį ir Luknę Narkevičiūtę bei jų mokytoją Sigitą Rubliauskienę. Norėčiau, kad paplotumėte Ignui, nes jis yra rajoninio meninio skaitymo konkurso laureatas. Luknė, ši šauni mergaitė, yra antrų ketvirtų klasių gamtininkų olimpiados pirmos vietos laimėtoja. Ir mes nuoširdžiai sveikiname ją. Padėkos raštas mokytojai Sigitai Rubliauskienei už mokinių parengimą 2017-18 metų olimpiadoms ir konkursams. Paplojam šiai gražiai žiūrių pajėgimų kompanijai. Į sceną kviečiame Vakarį Šarkauską ir jo mokytoją Raimontą Rumšienę. Sveikiname Vakarį, užėmusį pirmąją vietą antrų ketvirtų klasių gamtininkų olimpiadoje. Mokytojai padėkos raštas už mokinių parengimą konkursams ir olimpiadoms. Ačiū mokytojai Raimonda. Scenoje laukiami Danilas Stepanovas ir Emilis Kreiza, bei jų mokytoja Daiva Milašienė.
nemokau, tai iš tikrųjų nežinau, kur kuris. Kreipiuosi į Danilą, kuris apdovanojamas už antrąją vietą 3-4 klasių rajoninėje matematikos olimpiadoje. Emilis gauna garbingą pirmosios vietos apdovanojimą 2-4 klasių gamtininkų olimpiadoje. Sveikiname jūs, berniukai. Ir padėkos raštas, pasirašytas stilingojo direktoriaus Zenono Pošiūno, už mokinių parengimo olimpiadoms ir konkursams sužydėtas didžiulės pastangas Daivai Milašiai. Simona Žaliauskaitė ir jos mokytoja Nijolė Fijalkauskienė. Simonos, taip suprantu, nėra, bet mes vis tiek labai didžiuojame Simoną, kuri raštingiausio mokinio konkurse Aš moku rašyti lietuviškai, tapo nugalėtoja ir turi kitą dar apdovanojimą 2-4 klasių gamtininkų olimpiados pirmos vietos laimėtoja. Padėka už paruošimą mokytojai Nijolei Fijalkauskienei. Paliukas Simonai. Į sceną kviečiame Nomedą Rozaitę ir jos mokytoją Sigitą Galvelienę. Kaip gražiai, kaip draugiškai jūs atėjot, labai nuoširdžiai, jūsų veiduose švyti šypsenos ir mes apdovanojame Nomedą, raštingiausio mokinio konkurso Aš moku rašyti lietuviškai nugalėtoja. Nuoširdi padėka Sigitai Galvelienei už mokinių parengimą olimpiadoms ir konkursams. Luknė ir Vakarė, Danilai, Emilė ir Ignai. Jūs esate mūsų mažosios žvaigždutės. Švieskite taip pat ryškiai ir ateityje. Mėly, jūs čia esančių vaikų mokytojai. Kiekvieną dieną po dalelę savo širdies šilumos ir glėbį, didžiulį glėbį žinių atiduodate jiems. Ačiū jums už tai ir būkite laimingos. Vaikai, ar salėje yra tokių, kuriems kada nors gyvenime buvo įsmigusi rakštis? Yra, taip. Koks jausmas? Blogas, sako, skauda, gelia, nemalonu, bet už tai kokia palaima, kai tą rakštį ištraukė. Ir mes šiandieną ištraukėme rakštį iš savo kaimynų. Vaižganto gimnazijos Romuvos padalinio. Iš tikrųjų, tai čia savarakštis, tie patys tubeliečiai, tie patys gabuoliai, vainuoliai, šustrekai, prikolistai, kurie taip pat kaip ir jūs lakstė mokyklos koridoriais. Patikėkit, mes jūsų labai labai pasiilgom. Taigi, rakštis ir šios grupės vadovas, neprilikstamasis mokytojas Egidijus, kuris yra... Kai dainuoja mokytojas Egidijus,
norisi šokti. Kai jis gėda, dangaus skliautai, bažnyčios skliautai kyla virš Dievo. Tai iš tikrųjų mes sveikiname jūs ir klausomės jūsų dainos. Thank you.
kraštą išeikti ten, kur vėjai taško, bet žinai, kad čia tavęs ir laukia vaikystės kiemas, tave iššaukia. Įdomių pavadinimų Rakštis ir Bučkis nuo mūsų. Lai sceną šio garbės taku atkeliauja Vakaris Dilba ir Juneta Lapienytė bei jų mokytoja Olia Samėnienė. Taigi, Juneta, tu esi dovanojama už pirmąją vietą antrų ketvirtų klasių gamtininkų olimpiadoje. Labai nuoširdžiai tave sveikiname. Didžiuojamės Vakariu. Raštingiausio mokinio konkurso aš moku rašyti lietuviškai nugalėtoju. Ir ne tik laimėta trečiaja vieta trečių ketvirtų klasių rajono matematikos olimpiadoje. Padėkos raštas mokytojai Olei Samėnienei už žinias už mokinių parengimą olimpiadoms ir konkursams. Į sceną norime pakviesti Viliją Vizbaraitę ir Augustę Cingaitę bei jų mokytoją Retą Jakutienę. Aplausos.
labai gražiai vieningai atkeliavot pas mus kartu su savo mokytoja. Sveikiname Augustę, pakelkit ranką, kuri mintyti Augustė. Augustė, taip? Tik sveikiname tave, nes esi raštingiausio mokinio konkurso Aš moku rašyti lietuviškai nugalėtoja. Vilija, viena mergaitė ir daug laimėjimų. Trečių, ketvirtų klasių rajoninė matematikų olimpiada. Pirmoji vieta! Raštingiausio mokinio konkursas. Aš moku rašyti lietuviškai. Nugalėtoja ši mergaitė. Gamtininkų olimpiada. Pirmoji vieta! Mielai mokytojai, Redai Jakutieniai, padėkos raštas už atsidavimą darbui, už mokinių parengimą, olimpiadoms ir konkursams. Ačiū. Ten, kur sportas, ten vienybė. Štai kur mūsų mokyklos galybė. Į sceną kviečiame trečių, ketvirtų klasių kvadrato komandą bei jų trenerių trenerio Olę Samėlienę. Prieš įteikiant obolį, aš noriu paklausti, ar moka dalintis? Taip. Taip. Nuo širdžiai sveikiname. Kur išmarsė kitą komandos dalį? Dalį. Dėkame. Dėkojam jums. Raudonu kilimu į sceną turi atžingsniuoti Austėja Skvarnavičiūtė ir Dovydas Speičys, bei jų mokytoja Virginija Krasauskienė. Austėjuk. Sveikiname užėmus pirmąją vietą Rokiškio rajono mokinių 5-8 klasių lietuvių kalbos olimpiadoje. Tu šaunuolė, mes tavimi labai labai didžiuojame. Mielas Dovydai, per pamokas tu nebūni toks išsigandęs. Atsipalaiduok, nes nieko nereikės daryti, mes tave sveikinsim, nes tu esi šaunuolis, tu žemi trečiąją vietą lietuvių kalbos olimpiadoje tarp 5-8 klasių mokinių. Ačiū, vaikai. Su lygtimis, trupmenomis ir trikampio kraštinėmis į sceną turi pakilti Antanas Trumpa ir jo mokytoja Lina Liobikienė. Mielas Antanai, mes tave labai sveikiname, nes tu užėmėjai antrąją vietą 5-9 klasių mokinių matematikos olimpiadoje.
Nuoširdi padėka mielai mokytojai Linai Jovikienei už mokinių parengimą olimpiadoms ir konkursams. Dabar stovėdama tarp šitų dviejų žavingų vyrų, noriu tarti keletą žodžių, bet ne jiems, o vaikams. Mėly vaikai, Juneta ir Vilija, Augustė ir Austėja, Vakarį, Dovidai ir žinoma Antanai. Kaip nuostabu, kad būdami tokio amžiaus, jūs jau suprantate, jo grūdai reikalingi duonai, gėlės reikalingos grožiai, o žinios reikalingos ateičiai. Plojimai visiems salėje esantiems muzikantams. Scenoje norime pasitikti Afroditę Tuskaitę bei jos mokytojas Rasą Čeliotienę ir Virginiją Krasauskienę. Eidama į mokyklą, mačiau pravažiuojantį kortežą su švyturėliais. Galvoju iš tiesų, kasgi čia vyksta, o pasirodo, mūsų prezidentė atvyko. Jūsų ekscelencija, ar leisite, tokiai tikybos mokytojai toliau tęsti renginį? Leisiu. Nuolankiai dėkoju. Afroditei, Tuskaitei. Aš dabar galvoju, kaip man susikaupti ir tiek daug paskaityti. Penktos klasės mokiniai, užėmusiai pirmą vietą gamtos mokslų biologijos olimpiadoje. Užėmusiai antrąją vietą penktų aštuntų klasų mokinių meninio skaitimo konkurse. Ir užėmusiai antrąją vietą lietuvių kalbos olimpiadoje. Ir aš atsiprašau, matyt man, Dievas susuko protą, nes aš suklydau, todėl kad Afroditė pirmąją vietą užėmė gamtos ir meninio skaitimo, o antrąją lietuvių kalbos olimpiadoje. Jinai tikra šaunuolė, labai atleisti. Padėkos raštas mokytojai Rasai už mokinių parengimą olimpiadoms, konkursams, atsakingą darbą. Ačiū. Išvyksta prezidentė su savo palyga. Į sceną kviečiame labai gražią kompaniją. Mokytoja Virgilija Navikienė ir jos mokinius Manfredą Šeškauską, Jokūbą Kriaučiūną ir Gabiją Marčiulionytę. Pagyrimo raštas Gabijai Marčiulionytei užėmusiai trečiąją vietą 5-9 klasių mokinių matematikos olimpiadoje. Sveikiname. Padėkos raštas Manfredui Šeškauskui užėmusiam pirmąją vietą 5-9 klasių matematikos olimpiadoje. Ir jo buvo padėkos raštą atiduodami mokytojai Virgutei.
kuri taip pat ir savo gauna padėkos raštą už mokinių parengimą konkursams ir olimpiadoms. Labai ačiū Jums. Kokie teisingi žodžiai, jog sportas tarsi liga, kurią norisi sirgti. Taigi į sceną kviečiame labai šaunių ir sportiškų mergaičių kvadrato komandą ir jų mokytoją Dalią Paliūnienę. Truputėlį pramėtėk dalį komandos, nes iš tikrųjų čia matau vardus. Iškovojus antrąją vietą Rokiškio rajono mokyklų žaidynių kvadrato varžybose, sveikiname Jūs mergaitės ir Jūs, ir Jūsų komandos draugės. Padėkos raštas. Jūsų kūno kultūros mokytojai, jūsų treneriai, Daliai Paliūnienei, už mokinių parengimą olimpiadoms ir konkursams, už fizinį parengimą, kad tokios šunuolės, kad tvirtos, kad sportiškos. Dėkuojam Aurimui, kad padėjo dalinti obolius, o dabar kviečiam į pamainą tarybos pirmininką Liną. Ir prašysime Lino dabar prisėsti, nes bus dabar dainovizija. Amžinai,
pasiekė širdį. Skubėk, skubėk, rytmečio žalumai, kalbėk, kalbėk, paslaptimai. Pabūsiu tau aš iš savo gilumos, atkrisiu tau vėjų iš dainos. Gal žibutė pražydėsiu mėlynai, gal lakštutė tau čiulbėsiu, tau tik čiulbėsiu, suoksiu tau. Jevutė, va, girdi, ačiū tau už angelišką balselį, Dovydai, ačiū tau ir ačiū jums visiems vaikai. Dar kartą plojimai šiai gražiai jaunatviškai nuotaikai. O dabar scenoje norėtume matyti Patriciją Pecikonytę ir jos mokytojus Birutę Vietienę bei Algirdą Paliūnį. Miela Patricija, daug skaitysiu, nes laimėtoja esi super tiesiog. Šeštos D klasės mokiniai Patricijai Pecikonytei pagyrimo raštas, užėmus trečiasias vietas Rokiškio rajono 6-8 klasių mokinių geografijos olimpiadoje Mano gaublys, Rokiškio rajono 5-8 klasių mokinių lietuvių kalbos olimpiadoje bei tapus tarptautinio jaunimo epistolinio rašymo rajono etapo nugalėtoja. Mes labai džiaugiamės dėl tavęs. Padėkos raštas Birutė Vietienė už mokinių parengimo olimpiadoms ir konkursams. Ačiū, mielos mergaitės. Į sceną kviečiame Danielių Speičį ir jo mokytoją Virginiją Krasauskienę. Danielius nepasidavė savo jaunesniajam broliui Dovydui ir veržte įsiveržė į šitą sceną atsiimti savo apdovanojimo. Sveikiname Danieliau tave, įteikiamas tau pagyrimo raštas, užėmus antrąją vietą Rokiškio rajono mokinių 5-8 klasių lietuvių kalbos olimpiadoje. Palydim Danielių plojimais. Raudonu kilimu į sceną žengia Rugilė Rakauskaitė ir jos mokytoja bei auklėtoja Birutė Budreikienė. Gražio šypsano, žydė jūsų abiejų veiduose. Rugilytė, mila, sveikinimas tau, pagyrimo raštas, nes tu šaunuolė, tu žemi pirmąją vietą rajono 5-8 klasių mokinių lietuvių kalbos olimpiadoje. Neįmanoma tavimi nesididžiuoti. Mokytojai Birutei, direktorius labai stengiasi greitai įdėti, išplėšę pagyrimo raštą man iš rankų už mokinių parengimo olimpiadoms ir konkursams ir nori, jau žinau, pabučiuoti Birutę tikriausiai.
šypsenų šypsenos žygį ir toliau, mokytoja ir Rugilė. Į sceną kviečiame Vaidą Trumpickaitę ir jos mokytoją Birutę Vietienę. Aukselė, tu mano, tu žemiai trečiąją vietą lietuvių kalbos olimpiadoje, esi tikra šaunuolė, tarp 5-8 klasų moksleivių, labai labai džiaugiamės savimi, didžiuojamės, kad tu esi mūsų mokyklos mokinė. Mokytojai padėkos raštas jau įteiktas, bet prašom neišeikit, mes labai labai dėkojam iš tikrųjų. Ir labai dažnai mes sakome vaikams, jo kantrybė yra pagrindinis raktas į sėkmę. Pagal šiandieninius rezultatus suprantame, žiūrėdami tai, kad vaikai tai suprato. Vaidutė puikiausias to pavyzdys. Mėly mokytojai, kantrybės jums, nes daug kartų kilot ir dar kilsit į šią sceną. Bet koks, tikiu, tai geras, smagus ir fainas jausmas. Birutė, jau daug nuėjai, bet dar laukia ilgas kelias čia. Ačiū. Ant garbingos pakylos norėtume matyti Adriją Bražulytę ir jos mokytoją Vidą Stočkutę. Šaunios merginos. Taip, Adrijai Bražulytei pagyrimo raštas 6 klasės. Mokiniai, užėmusiai 5-9 klasų mokinių matematikos olimpiadoje 2-ąją vietą. Sveikinimai tau. Padėkos raštas ir didelis lietuviškas ačiū matematikos mokytojai Vidai Stočkutei už mokinių parengimą olimpiadoms ir konkursams. Ačiū jums abiems. Palydime mokytoją ir Adriją plojimai. Garbės taku į sceną turėtų ateiti šių metų gabiausia tubelietė Gabrielė Šukytė, nepamirštama savo mokytojų Janinos Matijošienės ir Raisos Tuskenienės. Mokytojos dezertas ravo ir paliko vieną Gabrielę ant ledo. Taip, bet Gabrielė drąsi šaunuolė ir mes įteiksime labai labai ilgą pagyrimo raštą. Užėmus 1-ąją vietą 5-9 klasų mokinių matematikos olimpiadoje, užėmus 3-ąją vietą Rokiškio rajono 6-12 klasų mokinių rusų kalbos meninio skaitimo konkurse. Šaunuolė, Gabrielė. Ten neįsižeidžia lituanistai ir būna pamaloninti rusistai. Tikrai suprasti, į ką šioje salėje kreipiuosi. Na, jūs, berniokai, pavarėt, kak nada. Į sceną kviečiame berniukų kvadrato komandą ir jų kapitonių kapitonė Regina Čereškienė.
šaunuoliai. Diplomas, labai daug vaikų surašytų, matau, visi tikybos vaikai. Iš tikrųjų, antrąją vietą užėmus Rokiškio rajono mokyklų žaidynių skirtų sporto metams kvadrato varžybose. Sveikiname, perduokit sveikinimus kitai komandos daliai. Palaukit, periniukai, palaukit, o kaip kapitonių kapitonė paliekat? Mokytojai ir treneriai ir nežinau, nu viską. Vienu žodžiu, Reginai Čereškienei už mokinių parengimą, varžyboms, olimpiadoms, konkursams ir viskam kitam. Ačiū, berniukai, ir toliau, tai Oskarai, toliau, Nojau, Vidai. Dabar po tiek apdovanojimų, tikriausiai, po tiek apdovanojimų mūsų laukia daina. Labas vakaras. Thank you.
daina. Koks galingas balsas. Labai, Laurutė, ačiū tau iš tiesų. Labai ačiū. После красивой песни на сцену поднимутся две прекрасные девушки – Эурика Черкити и Людочка Страздяня. Ну, из тикрую, какая сгражас девушка. Ты тикры? Eurika, labai labai sveikiname tave, užėmusią pirmąją vietą Rokiškio rajono mokinių rusų kalbos meninio skaitimo konkurse. Tu esi šaunuolė. Aš dabar prisiminiau, kaip gražiai tavo balsas skamba, skaitant šventą įraštą. Ir tu ir meninio skaitimo konkursuose puikiausiai. Labai džiaugiuosi, labai visi didžiuojame savimi. Mielai mokytojai Liudmilai Strazdienei, už mokinių parengimą olimpiadoms ir konkursams, už gerą paruošimą rusų kalbai. Ačiū jums, mielos mergaitės. Lai sceną patenka piliakalniuose ir geografinėse platumose klaidžiojantys du vyrukai – Astijus Pernavas ir mokytojas Algirdas Paliūnis. Kaip matau, Astijus paliko beklaidžiantį mokytoją. Laimė, kad mano auklėtinis nors pats išrinko iš tų brūzgynų. Astijau, šaunuolis, džiaugiuosi dėl tavęs. Septintos klasės mokiniai, nu dvigubai, žinai, didžiuojosi. Užėmus antrąją vietą Rokiškio rajono 6-8 klasių mokinių geografijos olimpiadoje mano gauplys. Vaikai, šiandien bučiuoju visus. Ačiū, Astijau, tau. Į sceną kviečiame Evelina Lapelytė ir jos mokytoja Liudmila Strazdienė. Gražioji Evelinos šypsena, ta gražioji mokytojas šypsena. Evelinutė, labai sveikiname tave užėmus trečiąją vietą Rokiškio rajono mokinių rusų kalbos meninio skaitimo konkurse. Tu tikra šaunuolė, labai mokanti bendrauti mergaitė. Ir didžiulė padėka mokytojai Liudmilai. Į sceną kviečiame Rūtą Plučiūtę ir jos mokytojas Raisa Tuskenienė bei Birutė Budreikienė. Mano mėla auklėtinė Rūtelė, sveikiname tave, užėmus trečiąją vietą, 5-8 klasių mokinių meninio skaitimo konkurse. Į kiek nesistebi tuo, nes esi meniškos sielos, jautrus, nuostabus vaikas. Ir
Rokiškio rajono 6-12 klasų mokinių rusų kalbos meninio skaitimo konkurse. Lai savo gerą nuotaiką atsineša Nedas Adulis, linksmindamas savo mokytojas Janiną Matijošienę bei Rasą Keliokienę. Pagyrimo raštas Nedui Aduliui užėmus pirmasias vietas 5-9 klasių mokinių matematikos olimpiadoje ir 6-8 klasių mokinių geografijos olimpiadoje mano gaublys. Ačiū. Mokytojai dėkojame iš viso širdies. Į sceną kviečiame mokinį, su savo mokytojų spėjusie aplankyti visus žemynus. Ir tai yra Adas Kačinskas ir jo mokytojas, nepailstantis keliautojas, Algirdas Paliūnis. Kad nepailstantis keliautojas mokytojas, tai tikriausiai jau matom, bet kaip ir laikas būtų grįžti namo, kai pareisi namo, mokytojai išsiųsk žinutę jau namo. Gerai? Taigi, Adui Kačinskui, Rokiškio Juozo Tubelio progimnazijos 7 B klasės mokiniui, užėmusiam 3 vietą 6-8 klasių mokinių geografijos olimpiadoje mano gaublys. Apdovanojimų ceremonijoje mažytis, bet labai svarbus intarpas. Juk nuo tėvų prasideda šviesa, juk nuo tėvų prasideda ir kelias. Pirmoji ašra, pirma tiesa, gimtų namų, vienintelė ugnelė. Mėly vaikai, jūs šiandien esate labai laimingi, nes šalia jūsų brangiausi jūsų žmonės. Gerbiamos mamytės ir gerbiami tėveliai, ačiū jums, kad orai auginate savo vaikus, skiepydami jiems svarbiausias žmogiškasias vertybės. Laiko dažniau jūsų akys spindi laimę, kurią jums suteiks jūsų vaikai. O mes, mokytojai, administracija, labai didžiuojamės jūsų vaikais. Plojimai tėveliams. Ir dabar mums skambės daina. Labas vakaras. Gana, aš atsiprašau už dienas ir naktis, kada verkiu, bet dėl tavęs užteks. Vėl ir vėl prašau tavęs.
skaičiuoti minutės sapnose. Bandau prieiti kuo arčiau tave, save. Mano dainuose suras. Ir pamanai gebėjo supras pas tave. Geriausias jausmus, bet aš matau, kad iš jūsų ta energija grįžta mums ir tai yra nuostabiausia. Po šios gražios dainos į sceną norėtume kartu su Skaiste Pakaušyte bei jos mokytoja Margarita Dzingene norėtume, kad atbėgtų dalelytės, išliktukai ir dar visokie jungtukai. Skaistutė, sveikinimai tau, pagyrimo raštas, tapus tarptautinio jaunimo epistolinio rašinio rajono etapo nugalėtoje, bei užėmus pirmąją vietą rajono 5-8 klasių mokinių lietuvių kalbos olimpiadoje. Palauk mokytojas, Skaistutė, būtų. Kažkai gerai. Mielai mokytojai Margaritai Dzingienei, už nuoširdų mokinių parengimą olimpiadoms ir konkursams padėkos raštas. Ačiū Skaistei, ačiū mokytojai. Kalnai kelmuoti, pakalnės nuplikę, kas jūsų grožiai senobiniai tiki? Pasirodo, kad dar ir šiais laikais yra tokių vaikų. Kviečiame vieną iš jų, Elzę Čižauskaitę ir jos mokytoją Birutę Budrikienę. Labai mėgsta čia leisti laiką Mikšių šilelyje. Mano mėlo auklėtinė, Elzytė, mano. Sveikiname visi užėmus pirmąją vietą
Rokiškio rajono mokinių 5-8 klasių lietuvių kalbos olimpiadoje. Mokytojai Birutei didžiulė padėka. Scenoje norėtume matyti mokytojos Virginijos Krasauskienės, šauniasias mokinės bei auklėtinės Emilė Saulytė ir Iveta Krasauskaitė. Mergaitės, laukia jūsų. Ivetuk, labai sveikiname tave, užėmusią pirmąją vietą Rokiškio rajono mokinių 5-8 klasių lietuvių kalbos olimpiadoje. Džiaugiamės, didžiuojamės savo sugebėjimais. Draugės palauk, gerai, abi išėsit kartu. Miela Emilytė, taip pat sveikiname užėmusią pirmąją vietą lietuvių kalbos olimpiadoje per 5-8 klasių mokinių. Mergaitės, didžiuojamės jumis. Linkėjimai auklėtojai. Garbės pakyla, tuoj pakils dar vienas Antanas. Kita pavardė – Antanas Karvydis, kartu su savo mokytoja Aina Vilkauskienė. Ką mes žinom, direktoriu, kaip čia dabar bus? Nugalėjo biologijos olimpiadoj. Gal atėjo su augalais, gal su gyvūnais, gal su... Vis tiek nugalėjai. Ne, pirmą vietą. Gal su lastelėm, gal su mikroorganizmais, o ką mes žinom. O gal su tradiciniu, tuo klausimu, mano mielas auklėtinė Antanėlė, su tradiciniu savo klausimu. O kas čia dabar vyksta? Taigi... Taip, taigi labai labai sveikiname tave užėmusi antrąją vietą gamtos mokslų biologijos olimpiadoje. Gerbiamas tarybos pirmininke, prašom žodis jums. Eilę metų čia lankausi šio mokyklą. Ir taip džiugu matyti jūsų kiekvienais metais vis gausėjančią didelę armiją, kuri pasiekia daug įvairių nugalėjimų. Taigi norėčiau jūs visus pasveikinti, padėkot, kad jūs tenkitės, kad jūs mokate pasveikinti mokytojus, kurie iš tikrųjų tikrai daug įneša į tas pergalės. Gerų metų! Kadangi dar turime didelę pintinę obolių, tai norim paprašyti gerbimo mero ir kentano padėti mums įteikti jūs. Į sceną vėl kviečiame mokytoją Birutę Vėgienę ir jos mokinės Kornelija Šernaitė ir Deimantė Paliekytė. Mokytoje Birutė turi žingsnių matuoklį, kiek padarė raudonų kilimų. Žingsnių neturit, visi gyti reiks tikriausia kiekvieną metą. Pagyrimo raštas Kornelijai Šernaitei, užėmusiai antrąją vietą mokinių 5-8 klasių lietuvių kalbos olimpiadoje.
Pagyrimo raštas Deimantei Palekytei, užėmusiai pirmąją vietą 5-8 klasių mokinių lietuvių kalbos olimpiadoje. Sveikiname jūs, mergaitės! Labai nuoširdi padėka mokytojai Birutei, Kornelija ir Deimantė. Noriu sakyti Kornelytė ir Deimantytė. Jūs jau pakėlė sparnus išskristi iš tubelio lizdo, nes esat aštuntokės. Bet mes nenorim jūsų išleisti, nes jūs labai šaunios, labai fainos, labai mielos. Betgi jie laukia jūsų kitoj mokykloj. Ačiū. O dabar scenoje turės pasirodyti didelė hebra. Nepasimeskit vieni nuo kitų, susikibkit rankomis ir žengte į priekį. Domantas Šernius ir jo mokytojai Limina Kraskauskienė, Birutė Vietienė, Aina Vilkauskienė, Algirdas Paliūnis ir Vytautas Deksnys. Laukiame jūsų. Domantai, sūnau, iš tikrųjų retai tau sakau, kad didžiuojuosi tavimi, per retai tau sakau, bet dabar iš tikrųjų sakau, labai tavimi vaikali didžiuojuosi. Sveikiname užėmus pirmąją vietą Rokiškio rajono mokinių fizikos olimpiadoje. Antrasis vietas gamtos mokslų, biologijos, geografijos olimpiadoje mano gaublys. Trečiąją vietą Rokiškio rajono 5-8 klasių mokinių lietuvių kalbos olimpiadoje. Didžiulė padėka iš Vilniaus už dalyvavimą nacionalinėme konkurse ir puikias istorijos žinias. Sveikiname, nes esate Lietuvos istorijos žinovas. Mielai mokytojai, dabar jau žinau, turiu sakyti Liminai, nors noriu, aišku, sakyti Limutei Kraskauskienei, savo draugytei, už mokinių parengimo olimpiadoms ir konkursams ir už mano vaiko priežiūrą. Mokytojai Vytautui, visai nemokėjau fizikos, o mokytojas Vytautas mano vaikas sugebėjo išmokyti. Ačiū Vytautai, dėkoja direktorius už mokinių parengimą olimpiados ir konkursams. Nuo širdus ačiū mokytojai Birutei, mokytojai Ainai, kurios nėra, ir mokytojai Algirdui. Balta pieno puta atplaukė Paulius Kondratas ir jo lietuvių kalbos mokytoja Virginija Krasauskienė. Gaila, kad mokytojai Virgutei nepavyko išplaukti, bet Pauliuks šaunuolis parodė savo sugebėjimus. Užėmė trečiąją vietą Rokiškio rajono mokinių 5-8 klasių lietuvių kalbos olimpiadoje. Sveikiname Pauliau. Plojimai Pauliui.
sceną kviečiame Roką Motuzą ir jo mokytoją Liudmilą Strazdienę. Dar spėjo mokytoja laipiot ant scenos? Žinau, jaunuolį, kad gerai kerti rusiškai, paruskį, хорошо разговариваешь. Угу. Милый Рокас, я тебя очень люблю. О, поплакай ты что ли? Рокай, sveikiname tave, užėmusi trečiąją vietą rusų kalbos meninio skaitymo konkurse. Didžiuojamės tavimi. Šaunuolis esi. Ačiū mokytojai Liudmilai. Vakarėja, jau vakarėja, saulė jau žemai, žemai. Direktoriau merė, ką daryti? Galima aišku radžiai kviesti, galbūt jis atsakys mums į šitą klausimą. Bet aš ant raudonos pakilos labiau norėčiau matyti Vakarį Šilį ir jo mokytoją Janiną Matijošienę. Vakarį, sveikiname tave, žinau, tu stiprus matematikas, ir taigi ir sveikiname užėmus antrąją vietą 5-9 klasių mokinių matematikos olimpiadoje. Plojimai Vakariui. Man patinka Mikutavičiaus dainos žodžiai. Futbolas tai ne muilo burbulas. Na tiesa, tiesinys bus Černiuvienės. Ne kažkoks tai lakstymas, bet įvarčio įtaškimas. Į sceną kviečiame gerai pasitaškiusią futbolo berniukų komandą bei jų pasitaškimo koordinatorę Reginą Čereškienę. Šaunuoliai, paparėt, džiaugiamės jumis ir įteikiame jums diplomą, perduosit ir draugam parodysit, didžiuokitės tuo, nes iškovojote Rokiškio rajono mokyklų žaidynių skirtų sporto metams pirmąją vietą. Sveikinu ir savo auklėtinius ir kitus mokinius. Ačiū labai ir mokytojai Reginai, trenerių, koordinatoriai ir ten vienu žodžiu ir mamai berniokų, kai reikia pabūnančiai. Į gražią sceną kviečiame labai gražią ir stiprią mergaitę Gabrielę Komkaitę ir mokytoją Dalią Paliūnienę. Miela Gabrielytė, miela mano auklėtinė, labai sveikiname tave, nes Lietuvos mokyklų žaidynių lengvosios atletikos keturkovės zoninėse varžybose iškovojai trečiąją vietą. Myliu tave, šaunuolė, ir visus kitus myliu be abejonės.
Gabrielę prašysim, dėkojam mokytojai Daliai. Gabrielė, mokytoja Dalia, nepabėkit, nes tuoj atbėgs kitos mergaitės. Gabrielė, išleidžiam. Ačiū, mėloji. Supratau. Kviečiame Lietuvos mokyklų žaidynių lengvosios atletikos keturkovės zoninėse varžybose merginų komandą iškovojusią trečiąją vietą. Mergaitės, prašom pasirodyti. Mergaitės, ar jūs didžiuojatės savimi? Taip, aš pulinu tokio atsakymo ir tikėjausi. Iš tikrųjų, šaunuolės, sveikiname. Mes jumis irgi didžiuojamės, tikimės daug, daug laimėjimų jūsų gyvenime. Ačiū jums, padėka mokytojai Daliai. Plojimai šioms šaunioms merginoms. Renginiui artėjant į pabaigą, mes visi pasiklausysime dar vienos dainos. Thank you.
Jums labai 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 ačiū tau už tavo talentą. Ačiū Jums, kad taip gražiai grajinat. Ačiū tam pilkajam kardinolui Aivarui, kurio nesimato. Mokytojui Egidijui, paskui Aivaras. Ateik, Aivarai, pasirodyk. Kas gyvena žmogų per gyvenimą? Svajonė. Kol nėra svajonės, didelės, didelės lyg žemė ir neaprėpiamos lyg dangus, dar nesi žmogus. O ką ją turi, ir žemėje ankšta, ir danguje. Svajonė tave veda, vilioja, šaukia. Ir tu viską pamiršti. Nes žinai, jeigu jos neįgyvendinsi, veltui prabėgs gyvenimas. Mėly vaikai, jūs jau daug ko pasiekėt. Bet nesustokit. Kurkit naujas svajones ir būtinai stenkitės jas įgyvendinti. Ir dabar žodį perdodu direktoriui Zenonui. Jeigu atsimenat, rugsėjo pirmąją mes sodiname sodą. Jūs gavote kiekvienas po obuolį. Kad sodas auktų, reikia jį laistyti, skiepyti, prižiūrėti. Ir mokykloje tą atlikote visi jūs kartu. Tačiau idėja, kad reikia sodinti sodą, priklauso Dariai ir Birutei. Kviečiu. Dėkoju už suprantintus vaizdus. Nepabėgit, jums užduotėlė taip pat yra. O kodėl Birutės nebučiavo? Aš prieš tai pabučiavau. Pabučinėjau. Direktorius taikingas žmogus. Dabar pagrindinės nominacijos klasių, kurios laimėjo didžiulius čekius, augindami pačias gražiausias obelis su daug, daug obolių. Ir paskelbti, aš prašyčiau Dalės. Pirmų ketvirtų klasių koncentre laimėjo ketvirtoji. Šiandien jūs nugalėjote. Džiaugsmą širdį ir didžiulis, didžiulis ačiū. Štai, kad jūs tokie stiprus, gerai mokotės, turite tiek kantrybės ir ačiū mokytojai. Ačiū auklėtojai. Grupėje buvo labai arši kova, bet buvo nenugalimi šeštoji D klasė ir auklėtoja Lina. Gerbiami šeštokai, tik šešta klasė ir jūs jau tokius didelius pasiekimus, tokius pinigus uždirbinėjote, taip savo protą. Nevapas tai džiaugiuosi.
Tikrai, ir labai džiaugiuosi, kad jūsų auklėtoja. Galėčiau pasakyti, kadangi jūsų vedančioji labai mėgsta visokiausius žargonus, tai aš todėl norėčiau pasakyti, nu žiauriai džiaugiuosi. Pirmą kartą savo leidžiu, tai jūs to neskaitim niekada. Vedančioji išvedė iš kelių su tavo operiu. Ačiū visiems atvykusiems į mūsų antrąjį renginį Sėkmės žingsneliai. Šis renginys tikrai įkvėpė kiekvieną iš mūsų, kiekvieną mokinį, mokytoją, mūsų vadovus. Aš labai džiaugiuosi, kad atvyko svečiai aukščiausio rango ir labai dėkoju jums už gražiausius žodžius, o žodžiai yra jums, mylėjai. Ačiū. O dabar, kad galėtume laikinti, reikia pasidaryti ką mums? Fotį. Fotį, ką tokį? Selfį, taip? Nuotrauką. O dabar, kol dar nuotrauka nepadaryta, gerbiama Diana, nugėlė stalo. Diana, tu tikrai šauni. Vienas pastabus, ačiū. Direktorius sakė, daug įskaitą, taip padovanojo kiekvieną dieną. Bet pačią kvapniausią. Taip, ačiū Diana, tu man padedi net pirmam renginyje. Gėlės jums visiems. Bendrą nuotrauką, tai prašom visi apdovanoti, prašom čia prie mūsų, darysim bendrą nuotrauką, kad galėtume laikinti įvairius socialinius tinklus. Ačiū.